Labas vakaras, sveiki sulaukę kalendorinio pavasario, aišku, labai jau sąlyginis šis žodis, kai jutiminė temperatūra laukia minus 20, geriau patogiai įsitaisyti prie savo išmaniųjų įrenginių. Su pavasariu grįžta ir becėpių tos krepšinio lyga, kelias savaitės trukusi taurių ir nacionalinių rinkinių pertrauka baigėsi, jūsų dėmesio į tiesioginę transliaciją iš Uostamiesčio, Klaipėdos Neptūnas susitinka su Šiauliais, šias rungtynes jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Bladyka, turnyrinė lentelė priešais jūsų akis, Neptūnas 3-17 pergalių yra iškovoję klaipėdiečiai ir patyrė 5 pralaimėjimus, būtent toks rezultatas leidžia klaipėdiečiams būti tretiems, tuo tarpu Šiaulių Šiauliai. 7 pergalės ir 15 pralaimėjimų, 7 vieta šių rungtynių teisėjai Vilius Mačiulaitis, jam talkina Juozas Barkauskas ir Šarūnas Gabrilavičius. Šiame sezone komandos jau spėjo sužaisti porą rungtynių tarpusavyje ir jeigu galvosime, kad viskas galėtų būti taip kaip paskutinį kartą būtent čia Klaipėdoje sausio pirmosiomis dienomis, tai galime laukti išties puikaus krepšinio vakaro. 84-79 klaipėdiečiai sugebėjo sausio mėnesį apginti namų tvirtovę jau be trijų savo vėliavnešių, kurie aišku išvyko į kitas komandas. Renaldas Seibutis pasirodė visų gražumų, 20 taškų sugebėjo pelnyti tame mače, taip pat sudėjus visus rodiklius užfiksavo net 38 naudingumo balų statistiką. Kitas Neptūno lyderis Edgaras Žironis taip pat buvo puikus, jis pelnė 14 taškų. Čia Šiaulių komandos startinis penketukas, Akimas Raitas, Nikas Zaislautas, Arminas Urbutis, Donatas Sabeckis bei Šarūnas Beniušis. Laurynas Birutis nuo suolo pradės šias rungtynes. Galbūt Antanas Irika nusprendžia, kad reikia pailsėti komandos lyderiui. Brandonas Filsas, Laimonas Kisėlius, Renaldas Seibutis, Edgaras Žilionis ir Simas Galdikas. Klaipėdos Neptūno startinis penketukas, tarsi ir be kažkokių didesnių netikėtumų ir sensacijų, bet aišku, tas penketas gali būti kitoks kiekvienose rungtynėse. Antanas Irika, Šiaulių komandos vyriausiasis treneris, šios komandos veidas ir tikras Saulės miesto simbolis. Antanas Irika labai mylimas savų sirgalių. Tuo tarpu Klaipėdos Neptūno treniruoja Kazys Maksvytis. Jam talkina Tomas Rinkevičius bei Jurica Žuža. Tuo tarpu Šiaulių komandos vyriausiam treneriui padeda Vaidas Pauliukienas bei Robertas Giedraitis. Netrukus prasidės šios rungtynės. Svarbios jos yra, aišku, ir pačiai Šiaulių komandai, kadangi, na, ta 7 vieta tikrai dar nėra garantuota ir žinome, kad iš dugno nori kilti ir Prienų Birštono Vytautas. Tiek tas pats Kėdainių Nevėžis, dvi komandos, na, kurios dabar yra arčiausiai iškritimo. Tačiau laiko dar turi ekipos ir šansą išlipti iš to liūno tikrai gali. Ir likti lygoje taip pat yra geri šansai. Simas Galdikas kovos dėl pirmojo ginčo kamuolio. Šarūnas Beniušis priešais jį, čia labai jau toli pamuštas kamuolys ir jis atitenka aikštės šeimininkams Klaipėdos Neptūno komandai. Klaipėda išsilgusi savo ekipos. Paskutinį mačą prieš Valentino dieną žaidė klaipėdiečiai. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalis su Alytaus Dzūkija. Klaipėdiečiai, aišku, nenori prisiminti, kas ten įvyko. Atmosfera po to mačo buvo tiesiog sunkiai nusakoma žodžiais. Jis arena tyli. Aišku, buvo tokių, kurie nušvilpinėjo komandą. Bet tie žmonės, kurie blaiviai žiūrėjo į tas rungtynes, tiesiog neturėjo ką pasakyti ir tiesiog buvo apšaliai ir kuris laikas negalėjo pratarti nei žodžio. Pirmoji pražanga išprovokuota. Renaldas Seibutis provokavo šią pražangą. Nikas Zaislautas prasižengė pirmąjį sykį ir Renaldas Seibutis iš karto keliauja mesti dviejų baudos metimų ir taip turi šansą atsidaryti savo komandos taškų sąskaitą, tiek ir savo. O Neptūnas ir šios komandos ir gali turi įprastą tradiciją. Į savo vietas tribūnas žiūrovai sėdasi tik po to, kai Neptūnas pelno pirmuosius taškus. Baudas 87% pataikymų meta Renaldas Seibutis. Tad 2 iš 2 tikrai nėra nuostabu. Neptūno komandos atsarginių žaidėjų suolas bando žaisti labai greitai Šiaulių Šiauliai. Simas Galdikas išmuša kamuolį taip, kad jis turėtų būti įskaitytas, tačiau jau prieš tai buvo teisėjų švilpukas. Išfiksuota pražanga.
Jeigu prieš tai Renaldas Seibutis buvo nuskriaustasis, tai dabar jau būtent pats Seibutis inicijavo kontaktą ir užsidirbo pirmąją asmeninę pražangą. Šarūnas Beniušis prie baudų metimo linijos. 82% tikslų metą baudas. Tų minučių žaidimo per daug nesulaukė. Vidutiniškai po mažiau nei 10 minučių Šarūnas Beniušis praleidžia aikštelėje. Vieno iš dviejų metimų pataikyti sugebėjo. Tačiau mes ir toliau. Pirmauja. Tiesa, skirtumas vos vienas vienintelis taškelis. Aišku, jeigu Neptūno pasilgos ir gali, tai Klaipėda tikrai gyveno krepšiniu. Tiek ir Karaliaus Mindaugo taurės finalinis etapas, tiek ir rinktinių langas Želionės. Iš vidutinio nuotolio sudėtingas jo metimas paskutinę sekundę. Donatas Sabeckis atsikovoja kamuolį ir rūksta į priekį. Laimonas Kisielius stabdo Šiaulių komandos atakų organizatorių. Taigi būtent šią savaitę Klaipėdoje jau vyko rungtynių. Nugalėtas Kosovas, žodis aišku nugalėtas turbūt irgi nėra pats tinkamiausias, visiškai sutriuškintas 106-50 ir turėjome galimybę matyti keletą veidų, kurie yra ir šiandieną. Nikas Aislautas iš tolimojo nuotolio, puikiai. Jis metė tolimus metimus ir Karaliaus Mindaugo taurės tritaškių konkurse. Tačiau Mindaugas Lukauskis su savo patirtimi įveikė Šiaulių komandos legionierių. Puikiai Neptūno ataka pasidalė kamuolių žaidėjai ir Laimonas Kisielius pelno du taškus bei lygina šių rungtynių rezultatą. 4-4, šiek tiek daugiau nei pusantros minutės jau sužaista. Treneriai apie keitimus kol kas panašu, kad tikrai nemasto. Akimas Raitas, toli galinė linija, perdavimas rizikingas. Zaisloftas dar syk pabandė atakuoti iš tolimoje nuotolio, jeigu prieš tai pataikė, šį kartą ne. Keli varžovai prašoka pro Renaldą Seibutį. Ir Renaldas pelno du taškus, bei išveda savo komandą į priekį. Su vengrais 11 taškų pelnė Renaldas. Tas rungtynės lietuviai laimėjo 80-75. Želionis neišsiskyrė, vos 3 minutės praleido rungtynėse su vengrais. Ir per tas 3 minutės nei vieno metimo į krepšį neatliko. Tarpu šiek tiek kitokie reikalai jau buvo su Kosovu. Oi, pražanga. Donatas Sabeckis šiandieną labai agresyvus. Dar sik žiūrime pakartojimą. Meržės iki galo nebijo, net ir Simo Galdiko. Nors Neptūno komandos kapitonas iš ties atrodo grėsmingai. Jo rolė taip pat išaugo, kai Neptūną paliko, pirmiausia reikėtų sakyti, Juanas Palaciosas. Kadangi na tų minučių Mindaugas Girdžiūnas ir Arnas Bukevičius turbūt nesuvalgo centruokį minučių aikštėje. Tačiau būtent Palaciosas yra tos žmogus, su kuriuo atsisveikinus. Neptūno kapitono laikas aikštelėje išaugo. Brenonas Filcas. Iki galo žaidžia jis. Bei dvigubina Neptūno pranašumą 8-4. Su Kosovu Želionis 10. Pagaliau aikštėje buvo pasirodęs ir Laurynas Birutis. Sabeckis iš toli netiksliai. Ten du klaipėdiečiai kovoja dėl kamuolio. Suprantama, dviese turi pranašumą ir atsikovoja kamuolį. Seibutis, Algaras Želionis. Neptūno atstovai Lietuvos rinktinėje FIBA langų metu puikiai. Edgaras Želionis. Jo žaidimas neturėtų palikti abejonių. Klaipėdos Neptūno komandoje žyba šis žaidėjas. Praėjusį sezoną Latvijoje praleido Edgaras Želionis. Perimtas kamuolys. Bando žaisti greitai klaipėdiečiai ir provokuoja pražangą. Būtent jau anksčiau minėtas Edgaras Želionis. Akimas Raitas kelia rankai viršų, bet nenori sutikti su ta pražanga. Arminas Urbutis daugiau patirties turi ir ramina savo žaidėją, tuo tarpu Švyturio arenoje minutės per traukėlę. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. I feel good for it. I feel bad for it.
Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas picas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Grįžtame į Klaipėdą. 10-4 toks rezultatas dabar švieslentėje. Keli gražesni epizodai iš šrūginių pradžios. 6 minutės 34 sekundės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Ir jeigu šiauliečiai vieną akimirką pirmavo 4-2, tai dabar jau Uostamiesčio komanda turi 6 taškų pranašumą. Mažo to dar matysime 2 Edgaro Želionio baudos metimus. Kadangi prieš šią Antano Sireikos minutės per traukėlę Kimas Raitas skirto per rankas greitoje atakoje Edgarui Želioniui. Po 11,5 taško pelno Edgaras šiame sezone. Po 24 minutės ant parketo praleidžia jis. Pirmasis baudos metimas tikslą pasiekė. 84,5% tikslumų baudas meta Želionis šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. 2 iš 2. Dabar Sirgaliai kol kas bando įsibėgėti į šį mačą. Žvalgantis į tribunas ganėtinai daug tuščių vietų, kas nėra įprasta Klaipėdoje. Raitas žaidžia karštą košiškai. Ta po krepšių atlieka tokį sudėtingą metimą, kad ne kiekvienas aukščiausio lygio žaidėjas galėtų jį pataikyti. Tuo tarpu Edgaras Želionis kitoje aikštės pusėje rodo savo oponentams, kaip reikia mesti iš toli. 15-4. Neptūnas jau įgyja 2-ženklį pranašumą. Donatas Sabeckis. Laurynas Birutis pasirodė po minutės per traukėlę. Perkas kamuolys čia 3-1. Edgaras Želionis puikiai suvaikšto kamuolys. Perdavimas nugarą. Ir Laimonas Kisielius. Jis įrašo 2 taškus. Puikiai Klaipėdos Neptūno ataka. Bravo pačiam Edgarui Želioniui, kuris atliko nuostabų perdavimą ir būtent kamuolio nepašikštėjo komandos draugų. Iš tada Kimas Raitas pataiko iš toli. 17-7. Šiandien Šiaulių komanda pristatė be ir naujoką savo komandoje. Apie jį šiek tiek vėliau. Laimonas Kisielius iš toli. Na, kaip senais gerais laikais bando žaisti Kisielius, kai buvo tikras žvėjis tiek ir tame pačiame Vytaute. Dar vienas perimtas Uostamiesčio komandos kamuolys. Labai daug lysta šiauliečiai. Čia apmaudžiai nepelno taškų Neptūnas, tačiau su kamuoliu lieka ir toliau Uostamiesčio komanda. Priverstinis keitimas. Brendonas Filcas negali tęsti mačo. Vietoje jo aikštelėje matome Jerry Johnsoną. Šiaulių komandoje Donatas Sabeckis sėdo ant suolo. Jo tiesioginis oponentas Delgučių komandoje Kristupas Žemaitis aikštelėje. Laurynas Birutis vos žengės į aikštę, kaip liūtas kovoja dėl kiekvieno kamuolio. Dabar bando statyti užtvarą Akimui Raitui. Žaidimas 2-2. Neįtikėtina. Vos pusę kėlinio matėme jau išties nemažai puikių epizodų. Dar siktas pakartojimas. Laurynas Birutis. Įprastas jo žaidimas. Įprastai Sabeckis užmetinėja jam tokius kamuolius. Šį kartį ant suolo įmetimas į baudos aikštelę. Edgaras Želionis 2 taškai. Kol kas puikų krepšinį demonstruoja abi komandos. Jeigu, aišku, tą gražų krepšinį traktuosime tik pagal tuos momentus, kuriuose pelnomi efektingai taškai. Laurynas Birutis iš vidutinio nuotolio netoks grėsmingas kaip baudos aikštelėje. Simas Galdikas lietas, jo 2 žingsnis, 2 taškai su pražanga. Jeigu Neptūnas nori laimėti, jam būtinas kiekvieno žaidėjo indėlis. Puikiai atkarpa žaidžiantis Edgaras Želionis sėdasi ant suolo. Komandos draugai sveikina su išties geru pasirodymu. Vietoje jo Mindaugas Kačinas, taip pat aikštelėje matome Šiaulių stovykloje Vytautą Šarakauską. Šios dvi komandos, galėtume sakyti, mėgsta keistis žaidėjais. Tas pats Vytautas Šarakauskas ne vieną sezoną praleido čia Klaipėdoje.
Tokių sezonų galėtume suskaičiuoti 5, nuo 2012 iki 17 metų Šarakauskas žaidė Klaipėdoje. Čia tenka nuo parketo kilti Laurynui Biručiui, kuris šią savaitę Klaipėdoje sugebėjo debiutuoti ir nacionalinėje komandoje. Taigi tokia tikrai smagi savaitė Laurynui Biručiui. Į baudos aikštelę Kristupas Žemaitis puikiai mato aikštę, išprovokuota pražanga. Matysime baudos metimus Neptūnui penktoji komandinė. Galėtume sakyti, pakankamai greitai pražanga susirinko klaipėdiečiai. Vietoje Simo Galdiko Laimonas Hatkevičius leidžiamas į aikštę. Reikia polsio Neptūno centrui. O to tarpu jūsų ekranuose Antanos Reikos yra Kvaito pokalbis. Vytautas Šarakauskas nepataiko pirmojo baudos metimo. Lankai iš Švyturio arenoje puikiai pažįstami jam. Šis sezonas sudėtingas Šarakauskui. Vieną iš dviejų baudos metimų pataiko jis. Po mažiau nei 20 minučių ant parketo praleidžia Vytautas Šarakauskas šiame sezone. Vytautas Šulkis aikštelėje. Šiam žmogui taip pat yra tekę vilkėti Šiaulių marškinėlius. Sunkus labai metimas, o Laimonas Katkevičius įsidrasino nepataikyti iš pokrepšio. Na, jeigu nori užsitarnauti Kazio Maksvyčio minutės, privalo pataikyti tokius metimus Laimonas Katkevičius. O dar geriau būtų, jeigu jis tai darytų tiesiog dėjimais, kadangi jis leidžia per daug nepersistengti ir atlikti dėjimą. Čia nedameta kamuolio į krepšį Akimas Raitas. Tomas Zelininkaitis keičia Renaldą Seibutį. Taigi iš Neptūno komandos startinio penketo nebeliko nei vieno žaidėjo. Visi jie jau pasirodė po keitimo. Tarpu Zaislavtas ir Akimas Raitas toliau lieka aikštelėje Šiaulių komandoje. Ketvirtoji komandinė pražanga Saulės miesto komandai. Kristupui Žemaičiui tai pirmoji. Aišku, didelė problema turbūt nėra tos Kristupo Žemaičio pražangos. Evaldas Šaulys. Jam rungtynės Klaipėdoje turi tam tikro prieskonio, kadangi šis žaidėjas yra klaipėdietis. Teko matyti ir jo brolį čia tribūnuose. Taigi šeima palaiko Evaldas Šaulį. Kevičius iš vidutinio nuotolio, dar sik netiksliai. Kova dėl kamuolio laimi Šulskis ten prisaugotas Katkevičiaus, vėliau jau netikslus perdavimas ir Neptūno klaida. Šansas sumažinti atsilikimą. Šuliečiai nuo pat pirmųjų rungtynių akimirkų su kamuoliu per ilgai neužsibūna. Vos 10 sekundžių prireikė šiai atakai Šiaulių komandai. Ir tu vos kelių akimirkų pačiam Laurynui Biručiui, kuris įsirašo 2 taškus į savo sąskaitą. Šiandieną tai vienintelis Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Tačiau lietuviškų komandų šiandieną tikrai dar žaidžia. Turim galvoje, aišku, Kauno Žalgirį. Kauniečiai rungtyniauja su tituluotoje Barcelona. Kristupas Žemaitis. Į baudos aikštelę įmetamas kamuolys. Klaidų daro pakankamai daug abi komandos. Edgaras Žilionis netrukus grįžė į aikštelę. Jonas. Mindaugas Kačinas. Bet su kamuoliu jis meto iš toli gali pataikyti Mindaugas Kačinas. Aišku, per daug dažnai to daryti nederėtų. O Vytautas Šarakauskas atrodė tarsi savo stichijoje. Laurynas Birutis nors ir jaunas, tačiau labai protingas. Tiesa, šį kartą nepasiteisino tą jo strategiją. Johnsonas visiškai laisvas. Geriausios Neptūno komandos snaiperis, jeigu kalbėtume apie to žaidėjus, kurie gauna daug laiko ir atlieka daug metimų. Kitu atveju galėtume sakyti, kad Aidas Einikis yra geriausias tritaškių metikras. Kristupas Žemaitis veržiasi po krepšių, prasimeta kamuolį ir išprovokuoja pražangą Kristupas Žemaitis.
Stos mesti dviejų baudos metimų šis vyrukas. Laimonui Hatkevičiui sunku. Labai minimaliai. Štai išbuvo komandos naujas žmogus. Edgaras Žilionis vietoje jo. Nors Hatkevičius yra klaipėdietis, puikiai supranta, ką reiškia reprezentuoti Klaipėdos miestą ir ginti Neptūno komandos spalvas. Kiekvieno klaipėdiečio svajonė yra žaisti šioje komandoje. Kristupas Žemaitis pataikė pirmąjį baudos metimą. Pataiko ir antrąjį Žemaitis. Kazys Maksvytis įprastai savo gavęs papildomo raudonę veidę. Pusė minutės lieka į kėlinio pabaigos. Neptūnas klysta įlynis į šiandieną. Greitas Šiaulių komandos žaidimas. Nikas Zaisovtas iš pokrepšio. Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradialiai Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradialiai, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradialiai.com. Pasirinkdami Gradialiai, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Dvidešimt sekundžių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos šiose rungtynėse tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių komandos. Kazys Maksvytis elgiasi logiškai. Kamuolys priklauso Neptūnui. Tad kodėlgi nepastrategavus, kaip reikėtų elgtis su kamuoliu per likusias 20 sekundžių. Nuo galinės linijos kamuolį gražins į aikštę klaipėdiečiai. Tomas Delininkaitis bus tas žmogus, kuriam dabar yra patikėtas kamuolys. Šiauliečiai paspaudžia varžovus. Kristupas Žemaitis paskutinysis lietė kamuolį. Apie 2 sekundes sudegino Šiauliai. Plius 8. Turi aikštės šeimininkai. Tik šiame sezone žaidė komandos ir abi pergalės iškovojo Klaipėdos Neptūnas. Šiauliuose 82-73 ir čia Klaipėdoje, kaip minėjau, 84-79. 5 sekundės. Jerry Johnsonas labai ilgai nesiskyrė su kamuoliu. Šulskis įsibėgė. Oi, kas čia buvo? Iš pakrepšio Vytautas Šulskis galbūt pritrūko kvapo. Šis Neptūno komandos žaidėjas dar sik pakartojimas, o tuo tarpu baigėsi pirmasis kėlinys 24-16 priekyje Klaipėdos Neptūnas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikų.
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Komandinė statistika jūsų ekranuose 24-16 priekyje Uostamiesčio krepšininkai tritaškius meta identiškai. Iš 5 po 2 pataikė abi komandos. Daugiau baudos metimų yra atlikę šiauliečiai. Tiesa procentas išties žemas. Iš 8 vos pusę baudos metimų pataikė Antanas Reikos komanda. Tuo tarpu Neptūnas iš 5 mestų baudų įmetė 4. Edgaras Žilionis pridarė daugiausiai problemų varžovams. Čia įsibėgi, koks dėjimas, tačiau prieš tai pražanga puolime. Ir šis grydis nieko nevertas. Pražanga Vytautui Šarakauskui. Kalbant apie rezultatyviausius žmonės šiandieną, Edgaras Žilionis pelnė 9, Kisielius taip pat pradėjo rungtynės gerai. Jo sąskaitoje 4 taškai, lygiai tiek pat pelnė ir Renaldas Seibutis. O Neptūnas klysta antrąjį sykį šiandieną. 4 klaidas yra įsirašę Antanas Reikos žaidėjai. Nikas Zaislavtas Šiauliams pelnė 5. Laurynas Birutis rungtynės pradėjęs nuo suolo pelnė 4. Taip pat 4 kamuolius jis atkovojo. Kristupas Žemaitis ilgai nesiskiria su kamuoliu. Iš toli atakuoja Donatas Sabeckis. Šiaulių arenoje jis pristatomas kaip Donatas asistas Sabeckis, bet dabar pats meta iš tolimo nuotolį ir pataiko tritaškį. Taigi tą vadinamą asistą įsirašo komandos draugas Vytautas Šulskis. Lenda pakrepšių ir taip pasiseka padaryti tikrai geriau nei pirmojo kėlinio pabaigoje, kai įsibėgėjos nepataikė iš pakrepšio Vytautas Šulskis. 26-19. Sabeckis. Tomas kamuolys arčiau krepšio Arminui Urbučiui. Ir taisyklių pažeidimas. Edgaras Žilionis panašu užsigavo veidą. Tačiau žinant šio žaidėjo charakterį, galime nebijoti, kad rungtynės pratęs Žilionis. Būtent jam užfiksuota pražanga. Arminas Urbutis šiandieną be taškų. Tačiau tą netrukus galės padaryti šis krepšininkas. Pirmąjį baudos metimą pataiko. Sezone per 25 minutės pelno beveik po 10 taškų. Arminas Urbutis taip kovoja šiek tiek daugiau nei po 5 kamuolius, tad šio žaidėjo rolė komandoje yra išties labai svarbi ir savo vietą pasaulyje tikrai yra išsikovojęs Arminas Urbutis. Ir kai nutinka dalykų, kai Urbutis negali padėti komandai. Šiauliams būna sunkios dienos. Čia Jerry Johnsonas iš tolimojo nuotolio. Donatas Sabeckis pirmasis suskumba prie kamuolio. 3.1 du atkovoti kamuoliai. Šiandieną Sabeckis sąskaitoje. Rodo derinį Šiaulių žaidėjas. Edgaras Žilionis vėliau tenka gainatis oponentą. Urbutis 2 su pražanga. Ir Šiauliai artėja prie oponentų. Vos 4 taškai dabar beskiria komandas. Taigi Arbino Urbučio jėga po krepšių yra pastebima plika akimi. Renaldas Seibutis grįžta į aikštelę. Jerry Johnsoną keičia patyręs krepšininkas, kuris šiame sezone atrodo visiškai atsigavęs ir atgavęs tą pasitikėjimą savo jėgomis. Paskutinėjame sezone, kai vilkėjo Žalgirio marškinėlius, Seibutis išties atrodė labai išblėsęs. Tačiau dabar, turėdamas rimtą rolę komandoje, atrodo nuostabiai. Renaldas Seibutis, Kristupas Žemaitis atkovoja kamuolį po netikslaus Žilionio tolimo metimo. 2 minutės antrajame ketvirtyje jau sužaistos. 4 taškai skiria komandas. Donatas Sabeckis 2 žaidė aikštelėje.
Akimas Raitas stumdosi ten su Vytautu Šulskiu. O kova dėl kamuolio laimi praktiškai prie tritaškio linijos buvęs Tomas Delininkaitis. Tiesiog kamuolys atšoko labai toli jam. Seibutis. Vytautas Šulskis. Ir dar vienas stabdymas rungtynėse. Antroji komandinė pražanga Šiauliams, antroji ir pačiam Kristupui Žemaičiui. Epizodo pakartojimas. Na, aišku, Žemaičiui sunku stumdyti su Šulskiu. Šiek tiek kitokios kategorijos. Delininkaitis. Renaldas Seibutis. Sabeckis kibiai gynasi prieš varžovą. Įmetamas kamuolys po krepšių 3. Žmonės prie Želionio. Mina galinė linija Želionis. Taigi dabar klysta Neptūnas. Aišku, kaip prie tavęs prišoko 3 oponentai. Yra labai sudėtinga žaisti ir ieškoti galimų atakos tesinių. Tad nenuostabu, kad Edgaras Želionis įsirašė klaidą. Trečioji komandinė. 5 kart suklydo oponentai iš Šiaulių. Vytauto Farakauskas geba pataikyti iš tolimojo nuotolio, tačiau šiandieną tolimų metimų jis vis dar nėra įmetęs. Tiesa, į žaidimą taip pat tikslo nepasiekė nei vienas metimas, viso labo vienas taškas metant baudos metimus. Seibutis. Po krepšiu atliekamas perdavimas Laimonui Kisieliui. Kisielius iš tolimojo nuotolio. Pasiaukojantis darbas kovoje dėl kamuolio. Ir dar vienas Klaipėdos Neptūno šansas. Želionis atsistumė varžovą be pražangos. Su kamuoliu lieka Neptūnas. 15-13. Tokia statistika, kalbant apie atkovotus kamuolius, o čia būtent ir minėtas naujokas. Trojus Tayloras, jo numeris trečiasis. Jam debiutinės rungtynės vilkint Šiaulių komandos marškinėlius. Vos šiandieną pristatytas buvo šis žaidėjas. Sakom, kad Kamilė Naciskaitė buvusi rinkta ir geriausia Lietuvos krepšininkė. Būtent jos dėka Tayloras ir yra Šiaulių komandoje. Tiesa, su jo pasirašyta trumpalaikė sutartis, kuri baigi galioti už 10 dienų. Tad per tą laiką turi įrodyti savo vertę Tayloras, Trojus Tayloras. Ir žiūrėsime, kaip seksis jam tai daryti. Puikus epizodas Neptūno gynyboje. Tačiau antrasis šansas jau pasibaigė Šiaulių pergalę. Laurynas Bieliauskas su kamuoliu. Jis ką tik pasirodė aikštelėje. Sirgaliai plojimais pasitiko šį žaidėją. Beje, rytoj Laurynas Bieliauskas švęs savo 21-ąjį gimtadienį. Želionis. Puikiai verpstė. Pritrūko tiek nedaug iki dar 2 Edgaro Želionio taškų. Šiandieną jis yra pelnęs daugiausiai. Neptūnui net 9. Ataką galės pratesti šiauliečiai. 5 minutės 41 sekundė lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. Akimas Raitas sėdasi ant suolo. 3 taškai ir šiandieną minusinis yra Akimas Raitas. Minus 1 naudingumo balą turi jis. Ir jau ne pirmas jį matome, kaip Antanas Sirika kalbasi su savo žaidėju, kuriam šiandieną tikrai nėra pati geriausia diena. Iki galo kamuolys įsisuka iš krepšio. Kas kitas, jei net Edgaras Želionis atkovoja jį. Šiaulių suolas prašo žingsnių. Tačiau teisėjai nestabdo žaidimo. 10 sekundžių Neptūno atakai. Simo Galdiko ir Farakausko dvikova. Kas laimės jo, oi, labai sudėtingas čia metimas. Kamuolys net nelietė lanko. Puikiai apsigynė Vytautas Farakauskas, tačiau kitoje aikštės pusėje neką geresnį metimą atliko ir šiauliečiai. Seibutis pašokdino varžovą, o vėliau pralenkęs į Vytautas Farakauskas tiesiog kirto per rankas. Prašo keitimą Vytautas Farakauskas. Jam žaidėjų polisio minutės yra tikrai reikalingos. Ir Laurynas Birutis keis komandos veteraną. Simas Galdikas taip pat sėdas ant suolo kitoje barikadų pusėje. Mindaugas Kačinas pasirodo vietoj kapitono. Aš Rakauskas
dabar jau sėdė ant suolo. Sunkios rungtynės bent jau kol kas jam. Nėra lengva grumtis su tikrai sunkia svoriais konkurentais. Laimonas Kisielius. Šeštas taškas. Savo įprastą vidurkį. Net ir pralenkė jau Laimonas Kisielius. 5,5 taško šiandieną jau 6. Arminas Urbutės. Jo pagrindinė stichija yra aišku žaidimas arčiau krepšio. Bet dabar Arminas Urbutės pataiko ir iš tolimojo nuotolio. 2-3 taškus yra įmetę klaipėdiečiai. Vienu daugiau Saulės miesto atstovai. Laimonas Kisielius dar kartą prašo pražangos. Jos nėra, reikia greičiau grįžti į gynybą. Įdomu, kas jis Maksytis norėtų pražangos, ar kad jo žaidėjas be kalbų sugrįžtų gintis. Laurynas Birutis. Įmetimas į baudos aikštelę po krepšių. Puikiai. Jau kelintas įk. Šiandieną matome panašius reikalus. Kazys Maksytis prašo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Baigėsi Klaipėdos Neptūno komandos minutės per traukėlę. 28-29. Po tikslių Armino Urbučio metimų iš pradžių iš toli, vėliau puikaus metimo po krepšių. Šiauliečiai turi pranašumą. Tad ne viskas yra lengva aikštės šeimininkams šiandieną. Pakankamai banguotai vyksta šis mačas. Tam tikromis atkarpomis žaidžia komandos. Šiaulių komandos naujokas Trojus Taylor'as ir toliau išlieka aikštelėje. Yra jam tekę, aišku, kaip ir daugumai žmonių, mokytis ir krepšinį žaisti universitete. Pirmajame divizione žaidė šis žaidėjas. Ir tikrai fiksavo neblogą statistiką. Apie 7 taškus per rungtynę. Simas Galdikas po krepšių. 2 taškai. Vėl Neptūnas priekyje. 30-29. Šiaulių komandos treneriai pastebi, kad būtent Trojus Taylor'as yra šiek tiek kitoks nei jo komandos draugai ir būtent į žaidėjai. Jis tiesiog sugeba geriau gintis už žmonės. Čia Laimonas Kisielius. Nespėjo susistabdyti savo kūną ir, aišku, tokie momentai gali ir traumą pasibaigti. Dar šiek tas pakartojimas, Laimonui Kisieliui, aišku, sudėtinga, kiekvienas žaidėjas nori kovoti dėl kamulio. Ir galime puikiai suprasti Kisielių, tačiau žmogus su pakankamai ilga traumų istorija. Laurynas Beliauskas, pirmieji jo taškai ir pelnomi tikrai neblogų ir smagių būdų. Nebijant aukštesnių oponentų. Laurynas Birutis. Neptūnas bando perimti kamuolius. Arminas Urbutis šiandieną vieną pataikė, antro kol kas nėra. Bando greitinti žaidimą klaipėdiečiai. Arčiau krepšio perdavimas Kačinui, vėliau seka ginčas. Ir su kamuoliu lieka aikštės šeimininkai. 2 minutės 51 sekundė iki kėlinio pabaigos. Nikola Zaislavtas grįžta į aikštelę. Donatas Sabeckis sėdasi ant suolo. Trojus Taylor'u džiaugiasi Šiauliai. Bent jau kol kas ką jie žino apie šį žaidėją. Būtent mintis tokios, kad geras gynėjas ir gali pasiteisinti būtent o aikštės pusėje, kai reikia gintis. Trojui Taylor'ui
pirmoji asmeninė pražanga. Ir galima pajokauti pirmoji asmeninė pražanga karjeroje, bet sėk Lietuvos krepšinio lygoje šiam žaidėjui. Beliauskas. Ir toliau lieka aikštelėje jaunasis Klaipėdos Neptūno komandos gynėjas iš toli. Netiksliai, Tayloras atsikovoja kamuolį. Pasileidžia greitą ataką, atliekamas perdavimas visiškai laisvam Nikui Zaisloftui. Netiksliai. Arminas Urbutis ten laimi kovą po krepšių. Trečioji asmeninė pražanga Simui Galdikui. Tai yra jau rimta. Laimonui Chatkevičiui tokiu atveju reikėtų grįžti aikštę, nors Kazys Maksytis nusprendžia, kad užtenka ir Edgaro Želionio ant parketo. Taigi Chatkevičius lieka ant suolelio. Simas Galdikas šiandien atkovojo 3 kamuolius, pelnė 4 taškus. Arminas Urbutis iš vidutinio nuotolio labai netiksliai, kova dėl kamuolio. Ir jie laimi aikštės šeimininkai, vėl nesuspėjo Laurynas Birutis suvaldyti kamuolio. Ir mesti jo į oponentą taip, kad vėliau su juo galėtų būti Šiauliai. Žilionis. Šiek tiek pailsėjęs vėl aikštelėje apsižaidėjęs, visiškai laisvas iš toli, netiksliai. Evaldo Šaulys klaipėjėtis atsikovojo kamuolį. Šiaulių komanda netrodo ne kiek blogiau. Šiose rungtynėse minimaliai atsilieka nuo varžovų, tiek kalbant apie taškus, tiek ir apie kitus statistinius rodiklius. Perdavimas arčiau grepšio. Ten Renaldas Seibutis neturi jokių šansų prieš Lauryną Birutį. Tad nenostabu, kad Šiaulių komandos milžinas pelno taškus. Kalbama, kad to neslėpė ir Antanas Reika, kad Kauno Žalgiris jau norėjo susigražinti Lauryną Birutį. Tačiau šiauliečiai nenori išleisti savo lyderį. Edgaras Želionis dar kart metą iš tolimojo nuotolio. Kamuolį atsikovoja pats Edgaras Želionis. Seibutis iki galo. Nikas Zaisloftas atsikovoja kamuolį. Tačiau, aišku, didžioji dalis tų nuopelnų tenka kitiems Šiaulių komandos žmonėms, tie, kurie kovoja dėl kamuolio. Tayloras. Evaldas Šaulys ir 2 taškai. Evaldas Šaulys. Pirmieji taškai šiandieną šiam žmogui. 6 minutės. Aikštelėje praleido Evaldas Šaulys. Ir, na, labai banguotai žaidžia Evaldas Šaulys šiame sezone. Nors tai jam nėra pirmasis sezonas Lietuvos krepšinio lygoje. Tačiau įsitvirtinti nėra lengva. Tačiau Šaulių komandoje sulaukė ir trenerio pasitikėjimo. 15,5 minutės ir šiek tiek daugiau nei 5 pelnami taškai per rungtynes. Tuo tarpu Renaldas Seibutis prameta pirmąjį baudos metimą. Tačiau šansai išlyginti rezultatą galimybę turi Seibutis. Antrasis jo metimas, prieš tai abi baudas sugebėjo pataikyti, taigi 3 iš 4 šiandieną. Sirgalių panašu daugiau ir nesusirinko į Klaipėdos Švyturio areną. Galbūt Šiauliai nėra tas varžovas, už kurį stebėti vertėtų mokėti pinigus. Tokia Klaipėdos Neptūno žiūrovų logika. Evaldas Šaulys, klaipėdietis, nori pasirodyti prieš savo publiką. Pelno 2 taškus. Ir būtent plius 2 turi. Šiauliečiai, Arminas Urbutis 10 taškų jau spėjo pelnyti šiandieną. 3 kamuolius jis taip pat atsikovojo. Taigi, rimta paraiška. Kol kas geriausio žaidėjo statusą šį vakarą. 3 sekundės, čia Laurynas Beliauskas ir teisėjų sprendimas yra pražanga. Nes, aišku, pražanga netokia, kokios norėtų pats Beliauskas. Pražanga jam. Tad likęs laikas priklauso Šiauliams, o prieš tai Antanos Reikos minutės per traukėlę. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė.
Leis savo viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. 3 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos šiose BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių. Ten šiauliečiai bus su kamuoliu po minutės per traukėlės. Taigi galime sakyti, kad galvojant logiškai, į Rūbinės po antrojo kėlinio pirmaudami turėtų keliauti šiauliečiai. Jie dabar turi 2 taškų pranašumą ir kamuolį savo rankose. Taigi viskas, ką reikia padaryti, kad išlaikytų pranašumą, tai tiesiog įsimesti kamuolį sėkmingai ir neprisidaryti jokių papildomų klaidų. Arminas Urbutis gražina kamuolį į žaidimą, Nikas Zaislavtas kamuolys jo rankose atrodo pakankamai patikimai. Tačiau čia puldamas krepšį prasižengė Nikas Zaislavtas, prieš tai pražanga polime buvo užsidirbęs Laurynas Bieliauskas, taigi galėtume sakyti, kad iš tai su savo klaido jaunasis Neptūno žaidėjas. Mažiau nei sekundė lieka iki kėlinio pabaigos. Tačiau prieš tai Vilius Mačiulaitis nusprendžia, kad reikėtų peržiūrėti paskutinį epizodą. Turbūt klausimas yra dėl švieslentės laiko. Tai, kad pražanga buvo, tai turbūt ginčytis nereikėtų. Klausimas, kiek to laiko lieka Klaipėdos Neptūnui. Dabar mūsų duomenys yra 9.10 sekundės. Tikėtina, kad šis skaičius gali šiek tiek išaukti. 33-35. Priekyje Šiauliai, Želionis Neptūnui pelnė 9, visus tuos 9 taškus jis pelnė pirmajame šių rungtynių kelnyje. Vilius Mačiulaitis keliauja prie sekretoriato. Taigi netrukus sužinosime, kiek to papildomo laiko turėtų gauti Klaipėdos komanda. 2 sekundės dabar. 1:07 tiek laiko turėtų užtekti atlikti metimą. Galime prisiminti prieš daugiau nei dešimtmetį, ką padarė Tel Avivo Maccabi. Namie su Kauno Žalgiriu, kai Šarpas paleido tritaškį ir jis sugebėjo įmesti. Sulik šiuo momentu baigėsi antrasis kėlinys. 33-35. Priekyje Šiaulių Šiauliai, o tai reiškia, kad antroji rungtynių pusė mūsų laukia išties puikiai ir būtent po gerų 15 minučių mes ir vėl grįšime iš Vyturio areną. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Thank you.
Dešimtuką apšildo Liangelo Bolas. Prienų 19-metis atsidūrė greitos atakos smaigalyje ir žiūrovų nenumylė. O Liangelo iš viršaus. Štai taip atsidaro Bolas šiandieną. Mačiu jis jau įsiregistravo. Šiek tiek aukščiau Šiaulių krepšinio viltis Laurynas. Jei gynybos tik truputis, laužys krepšį Pons Birutis. Birutis, puikus jos skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošę dzūkai gynyboje. Aštuntoje vietoje Utenos Juventus demonstruoja ateities kartoms, kaip nereikia gintis. O pieno žvaigždžių legionierius iš Kosovo, Lisas Šašis, nenubožiai skriaudžia varžovus. Lisas Šašis! Plaktukas į Juventus krepšį. Taigi taškų skirtumas gali būti svarbu. Aukšta ūgiai siautėja toliau. Keliamės į Prienus, kur Vytauto komandos baudos aikštelėje vietos atsirastų net 8 žmonių instrumentiniai grupiai. Kur neatsiras Aaronui Vaitui. Atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus Prienus ir gali šiandien serga ne tik tai už savo komandą. Jiem patinka visi gražus epizodai, tokie, kokį dabar matėme prie jų komandos krepšio. Šeštoje vietoje grupės 69 danguje dainos velniškas greitis įkvėpti Krisas Kreimeris ir Rokas Giedraitis. Nėra kur dėtis, mes išprotėję važiuojam pas tave. Pergaliai dainuoja vyrukai. Dar šistas apie Roką Giedraitį. Vasario mėnesį už greičio viršymą jį bandė stabdyti ne vienas su žalia apranga. Kėdainiuose Lichodėjus stabdė net kūnu. O kas iš to? Rokas Giedraitis su pražanga. Štai taip, Vilnius. Triumfos čia Kėdainiuose iškovos. Martynas Echodas labai norėjo laimėti prie Žalgirį. Labai. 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 Koks Echodo blokas. Taip, du blokai. Bronza gražiausių epizodų kompiliacijoje iškovojo Alytaus Dzūkijos pikčiurna Paulius Petrilevičius. Juventus bokštas Laronas Dendis liko nesuprastas ir nesupratęs. Levičiaus monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsumis į varžovų krepšį. Patenkintas šiuo epizodu. Vieną gražiausių epizodų vasarį ir vėl sukūrė Viačeslavas Bobrovas. Po rungtynių Slavos klausiau, kaip ten sekėsi prieš Juciką. Prieš kokį Juciką, perglausė jis. Bobrovas, atsiprašau. Slava Bobrovas! Koks užsivedęs. Na, įrodo, kad tikrai Jucikui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir pasletų. Neįtikėtina, gražiausias šių rungtynių momentas, dabar minutės pertraukėlė. O dabar desertas. Galite sakyti, kad taip negalima. Galite pridurti, kad taip niekas nedaro. Gal net sakysite, kad kas po velnių čia vyksta. Bet tai vyksta. LaMelo Ballas daro, ką nori. Ir tai veikia. Na, ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... LaMelo! Didžiausiai minėtas bandys kovot su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte LKL pirmenybėse, kurio nors kitą žaidėją veiksmuose. Tai yra 17-asis iš tikrųjų jo taškas. Aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. Dvi taškus iš po krepšio, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust.
Canes, change your soda. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Betsafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Sveiki sugrįžę į Klaipėdos Švyturio areną. Betsafe Lietuvos krepšinio lyga. Klaipėdos Neptūnas žaidžia su Šiaulių Šiauliais. 33-35 priekyje Saulės miesto komanda. Prieš akis komandinė šių rungtynių statistika. 48% tikslumų dvitaškius meta Klaipėdos Neptūno komanda. Šiauliečiai, na, galima sakyti, turbūt identiškai, 47% Neptūno komandoje kol kas nekas. Kalbant apie tritaškius, Arminas Urbutis rezultatyviausias Šiaulių komandos žaidėjas, 10 taškų jau spėjo pelnyti Arminas Urbutis, Klaipėdos Neptūnui Edgaras Želionis pelnė 9 taškus, bei sugebėjo atkovoti jau 6 kamuolius, tai yra du pagrindiniai šių rungtynių žmonės, kuriuos labiausiai norėtųsi išskirti. Klaipėdiečiai suklydo 5 kartus, Šiaulių sąskaitoje 6 klaidos. Vienu rezultatyviu perdavimu daugiau yra atlikę Antano Sireikos auklėtiniai. Jie atliko 8 tokius tikslius perdavimus. Kaip ir minėjau, vienu mažiau aikštės šeimininkai. Mindaugas Žukauskas, komandos prezidentas, taip pat atvyko į Klaipėdą. Arminas Urbutis būtent dabar yra išskiriamas 10.3 atkovoti kamuoliai bei 2. Rezultatyvus perdavimai viso 14 naudingumo balų. Tokie kol kas skaičiai kalbant apie Arminą Urbutį. Aišku, ir Laurynas Birutis atrodo neblogai 6.6 atkovoti, 4 atkovoti kamuoliai. Aišku, iki prastų skaičių reikės pasistengti Laurynui Biručiui. Šiaulių komanda jau pasirengusi pradėti antrąją rungtynių pusę. Čia rezultatas pagal kėlinius. Tik 9 taškus Klaipėdos Neptūnas pelnė antrajame ketvirtyje. 19 į Neptūno krepšį sugrįžo Šiauliai. Edgaras Želionis 9.6 atkovoti kamuoliai. Vienas rezultatyvus perdavimas. Rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno komandos žaidėjas, o antrąją rungtynių pusę Šiauliai pradeda tokiu 5, bet prieš tai Vytautas Šarakauskas ir jo tiesiog klasiškas metimas. 3 taškai, 38, 33, taigi Šiauliai antrąją rungtynių dalį pradėjo tokiu 5. Vytautas Šarakauskas, Kristupas Žemaitis, Akimas Raifas, Donatas Abeckis bei Arminas Surbutis. Klaipėdos Neptūnas, Edgaras Želionis, Jerry Johnsonas, Edgaras Želionis. Ir čia Neptūno komandos klaida. Akimas Raitas įsibėgėja. Tačiau prieš tai yra stabdomas. Taigi baigiant apie Neptūno penketuką. Liko nepaminėti Renaldas Seibutis. Komandos kapitonas Simas Galdikas. Bei Laimonas Kisielius. Raitas. Šiandien kaip nesavas. Vytautas Farakauskas antrąją rungtynių pusę galėjo pradėti 5 taškais iš eilės. Čia antrasis bandymas Arminas Urbutis. Šiandieną yra puikus šis žaidėjas. Sau įprastą vidurkį jau pasiekė. Galima sakyti, per daug ir neužtruko. Jau
12 taškų. Jurbučio sąskaitoje du žmonės prie Jerry Johnsoną. Sudėtingas metimas, kuris yra tikslus. Jerry Johnsoną minutės šiandieną auga dėl tam tikrų priežasčių. Brandonas Fieldsas mačo pradžioje patyrė traumą ir jo net nėra ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir būtų labai apmaudu Neptūnui prarasti žaidėją. Žinant, kokia situacija šiame sezone yra Klaipėdos Neptūno komandoje. Kiekvienas žmogus yra labai svarbus ir poilsis lyderiams taip pat yra būtinas. Čia matysime du baudos metimus. Būtent atliekant metimą. Užfiksuota pražanga. Donatu Sabeckiu tai pirmoji asmeninė. Taigi turės šansą sumažinti atsilikimą Klaipėdos Neptūnas. Kėlinį 2-5 pradėjo Klaipėdos krepšininkai. Galbūt galėtume sakyti, kad reikia laiko įsibėgėti Neptūnui, kadangi tikras paskutinį kartą rungtynes turėjo tik vasario 13-ąją. To mačo nenori prisiminti Klaipėdos ir aišku patys krepšininkai. Kadangi po to užkeikto Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio. Nei vienų oficialių rungtynių Kazio Maksvyčio auklėtiniai neturėjo ir Jūrica Žužo kažką užsirašinėja į užrašus. Tam tikri pastebėjimai. Želionis grįžino kamuolį žaidimą. Jerry Johnsonas ir labai akivaizdus Neptūno komandos kapitono perdavimas, kuris pasibaigė klaida. Klysta Simas Galdikas. Jam turėtų būti įrašyta ši klaida, kadangi tiesiog netiksliai atliko perdavimą. Jeigu oficialių rungtynių neturė, tai žaidė draugišką mačą Klaipėdos Neptūnas su Krasnojarsko Jenisėjum. 86-90 baigėsi tas mačas, laimėjo Rusijos krepšininkai. Sabeckis, perdavimas prie 3 taškų zono, sakymas Vraitas, netiksliai. Edgaras Želionis atsikovoja 7-ąjį kamuolį. Taigi artėja prie 2 dublio. Edgaras Želionis, dar sėk po krepšių Simas Galdikas, matysime baudos metimus. Ronaldas Sibutis labai greitai atmetė kamuolį komandos kapitonui. Vytautas Rakauskas prasižengė 3-ąjį kartą. Jo oponentas Simas Galdikas taip pat turi 3 asmeninės pražangas. Jeigu Neptūnas žaidė draugiškas rungtynes, tai Šiaulių komanda spėjo sužaisti šią savaitę ir Baltijos lygoje. Uogrės miesto komanda 78-75 tas rungtynes laimėjo Antanos Reikos komanda ir turi tikrai labai neblogus šansus žengti į Baltijos lygos pusfinalyje. Po Simo Galdiko baudos metimu komanda skiria tik 2 taškai. 38-40. Sabeckis, Arminas Urbutis, du žmonės prie jo, tai nesutrūkdo Arminui Urbučiui pelnyti dar 2 taškų. Jau 14 šio aukšto ūgio sąskaitoje. Plius 4 atkovoti kamuoliai bei 3 rezultatyvūs perdavimai. Ir tikrai labai solidi statistika šiandieną Armino Urbučio pusėje. Ronaldas Seibutis, savo įprastą metimą atlieka komandos lyderis ir pataiko Ronaldas Seibutis. Vėl komanda skiria 2 taškai. 40-42. Antanas Reika turi pretenzijų savo žaidėjams. Dabar ir matome komandos vyriausiai trenerį. Vienas labiausiai nusipelniusių trenerių Lietuvoje. O ką jau kalbėti apie Šiaulių miestą. Laurynas Birutis aikštelėje. Mas Vraitas šiandieną įprasta matyti jo netikslius metimus. Įsibėgė Kimas Vraitas, o kieta priežanga. Stos mesti baudos metimu. Kimas Vraitas. O Simui Galdikui ketvirtoji asmeninė pražanga. Tai reiškia, kad komandos kapitonas sėda ant suolo ir ant jo praleis tikrai nemažai laiko. Nebent Laimonas Hakevičius pasirodęs po keitimo. Viską darys blogai.
pirmąjį baudos metimą prameta. Akimas Raitas šiandieną minus 3 naudingumo balus turi. Akimas prameta ir antrąjį metimą. Tiesa, nėra pats užtikrinčiausias baudų metikas komandoje Akimas Raitas. Tačiau bent vieną iš dviejų tarsi priklausytų pataikyti žaidėjui. Johnsonas. Kristupas Žemaitis bando vaikytis oponentą. Jerry Johnsonas nors ir gerokai vyresnis, tačiau greičiu nenusileidžia Kristupui Žemaičiui. Taškų nepilnas nepelno. Šis kelnis lygų 7-7. Įsibėgi Sabeckis. Arminas Urbutis. Kova dėl kamuolio laimi žemiausias tam po krepšių buvęs Jerry Johnsonas. Ilgą perdavimą atlieko jis. Laurynas Birutis tik dabar grįžta į savo aikštės pusę. Turėjo šansą, aišku, greitai žaidžiant pelnyti taškus klaipėdiečiai. Tuo nepasinaudojo. Laimonas Kisielius labai aktyvus buvo pirmoje mačo pusėje. Dabar išprovokuoja pražanga. Kristupas Žemaitis, jeigu pražanga jam, tai trečioji asmeninė. Būtent toks teisėjų sprendimas. Taigi Laimonas Kisielius savo patirtį puikiai dabar išnaudojo. Kristupui Žemaičiui šiaip ar taip galėtume sakyti, kad pirmas tikras sezonas Lietuvos krepšinio lygoje. Pernai siaubau įsivilkęs Vytauto komandos marškinėlius, bet tokių akimirkų buvo labai labai mažai. 5 sekundės. Renaldas Seibutis šaudino oponentą. Čia labai sunku metimą atlieka Renaldas Seibutis. Akimas Raitas bet jau kamolį sugeba nusiimti. Sabeckis vieną tritaškį pataikė. Šiandieną antrojo ne. Tarsi tinklinėje dabar kovojama dėl kamolio, kuris atitenka Klaipėdos Neptūnui. O aikštės šeimininkų strategija pakankamai aiški. Tiesiog po atkovotų kamolių kuo greičiau bėgti į priekį ir stengtis užlupti nepasiruošusius oponentus. 28-25 statistika kalbant apie atkovotus kamuolius. Ir na, tai yra pakankamai keista, kad Neptūnas pirmauja kova po krepšių, nes įprastai sezone Šiaulių komanda yra ta ekipa, kuri yra vienareikšmiškai lyderė kalbant apie atkovotus kamuolius. Po 37-80 kamuolio atkovoja Šiauliai per rungtynes. Tai yra geriausias rezultatas lygoje. Laimonas Hatkevičius pelno 2 taškus bei lygina rezultatą. Tuo tarpu, jeigu Šiauliai pirmauja lygoje, kovoja po krepšių, čia galėjo būti įprastas reiškinys, tačiau jo nėra. Bando gerą bangą sužaisti Klaipėdos komandą, taškai, suprantama, nėra įskaitomi. Nors tai nepatinka daliai sirgalių. Neptūnas dėl kamuolių lygoje tikrai nėra pati solidžiausia komanda. Fiksuoja tik 7. rezultatą. 34,5 kamuolio atsikovoja klaipėdiečiai. Tačiau šiandieną ta sezono statistika nieko nereiškia. Dar sik tas pakartojimas, kai Laurynas Birutis numušė kamuolį nuo lanko. 4:21 lieka iki ketvirčio pabaigos. Kazys Maksvytis nuo suolo kelia Vytautą Šulskį. Laimonas Kalkevičius pamušė kamuolį, tačiau komandos draugų, kurie priimtų jį, nebuvo. Taigi Šiaulių ataka tęsiasi. Sabeckis gali patikrinti ir to pačio Kisieliaus čiurnas. 2 taškai iš pokrepšio. Puikus Donatas Sabeckis. Norėtų simatyti kuo dažniau tokį Šiaulių komandos įžaidėją. 5 jo taškas. Tiesa, tiesioginės funkcijos šiandieną per daug gerai neatlieka Donatas Sabeckis. Viso labo viena rezultatyvų perdavimą atliko Sabeckis. Čia 2 taškai su pražanga Edgaras Želionis. Ilgai tylėjo šis Neptūno komandos lyderis. Savo taškus susirinko pirmajame ketvirtyje. O po labai ilgos pertraukos Edgaras Želionis ir vėl mūsų akiratyje. 11 taškų jo sąskaitoje. 7 kamuolius atsikovojo taip pat Edgaras Želionis. O 2+1 žaidimas pavyksta su kaupu ir tokiomis nuotaikomis Edgaras Želionis keliauja ant suolo. Vytautas Šulskis vietoje jo. Pamažu įsibėgi Vytautas Šulskis Klaipėdos Neptūno komandoje. Suprantama, po
pusmečio saulėtame Libane reikia laiko įsivažiuoti ir adaptuotis ir grįžti prie savo įprasto lietuviško krepšinio. Perimtas kamuolys. 12-9. Trimis taškais šį kėlinį laimi klaipėdiečiai. Seibutis. Pats atlieka metimą Renaldas Seibutis. Donatas Sabeckis atsikovoja jau penktąjį kamuolį šiandieną. Tačiau pražanga fiksuojama Laimonui Žakevičiui. Antroji asmeninė, tačiau jo dabar funkcija yra tiesiog leisti ilsėtis pagrindiniam centrui Simui Galdikui. Ir nepridaryti papildomų problemų. Turi patarimų Kazys Maksvytis būtent komandos centrui. Sabeckis. Arminas Urbautis, Nikas Zaislavtas. Žaidimas 2 prieš 2. Arminas Urbautis įsibėgi, bet kamuolys lysta jam iš rankų. Perimtas kamuolys. Tomas Zelinkaitis pasirodė po keitimo. Šiandieną taškų jis nėra pelnęs. Tą galės padaryti jau netrukus, kadangi Šiauliai jau yra viršyje leistinų pražangų ribą. Nikui Zaislavtui tai antroje asmeninė, o Vytautas Šarakauskas vėl aikštelėje. Antanas Reika suteikia poilsio veteranui. Tomas Zelininkaitis sezone pelno po 7 taškų, šiandieną tik dabar atsidaro savo sąskaitą. Traumos kamuoja Tomą Zelininkaitį. Galima sakyti, kad nekaip nespėja įsivažiuoti Tomas ir vėl iškrenta, kuriam laikui išrikiuotės. Neptūno komandos atsarginių žaidėjų suolas galbūt jau nebe toks turtingas, koks buvo sezono pradžioje. Sabeckis. Norėtų, kad jam padėtų Laurynas Birutis. Baudų metimo statistika jūsų ekranuose. Tik 38% tikslumų baudos meta Šiauliai, 4 sekundės. Evaldas Šaulys pašokdina Tomą Delininkaitį, nepataiko iš tolimojo nuotolio. Evaldas Šaulys šansas Neptūno greitai atakai. Tomas Delininkaitis. Jerry Johnsonas. Gali ir prasiveržti ir iš toli. Atakuoti krepšį Johnsonas. Vytautas Šulskis šokdina 2 varžovus. Laimonas Hatkevičius. Jo verpstė baudos aikštelėje pasibaigė netikslių metimų. Kol kas nėra lengva Hatkevičiui. Aišku, sunku ilgą laiką sėdėti ant suolo ir vėliau pakilus nuversti kalnus, kalbant apie Laimoną Hatkevičių. Trečioji asmeninė pražanga jam. Sunku jam pavoti su judresniu Donatu Sabeckiu. Dar sik to epizodo pakartojimas. Palindo po Hatkevičiaus korpusu. Ir ką tu ten jau be padarysi? Galėtume sakyti taip. Matas Jucikas, plojimą jam, jis aikštelėje. Kazys Maksvytis bando šiandieną viską. Būtent Matas Jucikas buvo paskutinis žmogus, kuris nebuvo pakilęs nuo suolo šiose rungtynėse. Taigi pirmosios sekundės ir pirmieji prisilietimai prie kamuolio jo lauks. Donatas Sabeckis nepatako pirmojo baudos metimo. Vos pirmąją baudą pataiko šiandieną Donatas Sabeckis. Viena iš 4, tik 25% tikslumas šiandieną. 6 taškus. Jau yra įmetęs Sabeckis. Jis taip pat atkovojo 5 kamuolius. Kas yra tikrai geras rezultatas į žaidėjų. Zielius. Pusantros minutės lieka iki kėlinio pabaigos. Plius 2 turi aikštės šeimininkai. O įmetamas kamuolys čia Matas Jucikas. Išslydo kamuolys jam iš rankų, bet vėliau jau atlikti gero metimo nebesugeba. Matas Jucikas kitoje aikštės pusėje. Įprastas derinys. Sabeckis ir Laurynas dėjimas Birutis. Grauna kamuolį iš viršaus. Šiaulių komandos bokštas. Dar sik pakartojimas. Matas Jucikas net nešoko toje kovoje prieš Lauryną Birutį. Rezultatas tampa lygus. Jucikas gauna bloką iš veterano Vytauto Šarakausko. Šiauliečiai žaidžia greitai. Perdavimas po krepšių Nikas Zaislavtas. Ir nors trečias ketvirtis tarsi geriau klostėsi Klaipėdos Neptūnui, bet kėlinio gale persvara įgyja Šiaulių Šiauliai. Plius 2 turi Antano Sireikos komanda. 49-47. Neptūnas toli gražu nėra savo įprasta
rezultatyvumą fiksuojantį komandą šiandieną. Jeigu sezone vieną iš geriausių polimų turi Klaipėdos Neptūno komanda, jeigu tiksliau, tai antrąjį nusileidžia tik Vilniaus Lietuvos Rytui po 85 ir 60 taško pelno Kazio Maksvyčio komanda. Tačiau šiandieną per tris kėlinius tik 47 taškai. Nikas Zaistovas iš trijų taškų zonos. Bingo sakyti negalime, tačiau bravo Vytautui Šrakauskui, tai tikrai. Dar du taškai. Paskutinė Klaipėdos Neptūno komandos ataka. Tomas Delininkaitis laiko atgal neatsuka. Taigi baigėsi trečiasis šių rungtynių kėlinys. 47-51 toks rezultatas šies lentėje prieš lemiamą ketvirtąjį šių rungtynių kėlinį. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klub kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną. Prieš akis paskutinysis ketvirtasis šių rungtynių kėlinys. Tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių komandinė statistika jūsų ekranuose. Klaipėdos Neptūnas padarė 8 klaidas. Šiauliečiai suklydo vienu kartu daugiau. Taip pat pagerėjusi Šiaulių komandos kova po krepšių, jeigu vienu metu klaipėdiečiai turėjo pranašumą po lentą. Tačiau besibaigiant trečiajam kėliniui, šiauliečiai įgyja pranašumą 33-29 kovoje dėl atšokusių kamuolių. Dvitaškius metą klaipėdiečiai 46% tikslumu. Tomas Delininkaitis 3.50-51, tai prasideda ketvirtasis šių rungtynių kėlinys. Dvitaškius Šiauliai meta 53% tikslumu. Kalbant apie Neptūno tritaškius, viso labo 3 pataikė klaipėdiečiai. Dabar jau šeštasis Šiaulių komandos tolimas metimas. Donatas Sabeckis keliauja ramus į gynybą. Apsikeičia tiksliais tolimais šūviais dabar komandos. Taigi rezultatas ir skirtumas lieka toks pat, kiek ir prieš prasidedant ketvirtajam ketvirčiui. Tomas Delininkaitis iki galo. Retas atvejis, kai Tomas Delininkaitis pelno taškus netritaškiais metimais. 9-12 rezultatas, kalbant apie rezultatyvius perdavimus. Edgaras Žilionis kalbasi su šių rungtynių teisėjų. Ironiška Žilionio šypsena. Šios kelios savaitės jam įspūdingos. Laukia kvietimo padėti Lietuvos nacionaliniai vyrų rinktiniai kovoje dėl patekimo į FIBA pasaulio čempionatą. Ir su Kosovu surinko ir dviženklį skaičių taškų Edgaras Žilionis. Taigi galime suprasti, kad gera forma lydi Žilionį ne tik Klaipėdos Neptūno komandoje, bet ir Lietuvos rinktinėje. Debituodamas tikrai neblogai atrodė Edgaras Žilionis. Arminas Urbutis nuo lentos pataiko tokį linksmesnį metimą. Plius 6 turi Šiauliai. Ir su tokia persvara jau galima pradėti strateguoti. Edgaras Žilionis lenda arčiau krepšio ir prieš tai seka pražanga. Edgaras Žilionis susiėmęs už kelių. Vytautas Šarakauskas kyla nuo parketo. Ketvirtoji asmeninė pražanga veteranui. Turėm dar, galim sakyti, visai neseniai. Klaipėdos ir galiai plojo. Tačiau dabar
gero Šarakausko pasirodymo tikrai nenorėtų Švyturio arenoje susirinkę Klaipėdos Neptūno fanai. Šulskis iš toli. Pirmasis prie kamuolio suskumba Evaldas Šaulys. Dar viena ataka, kai sugeba apsiginti šiauliečiai. Nešto kamuolio taisyklė turėtų būti pažeista. Ten per aukštai užsimėtė kamuolį Donatas Abeckis. Dėl šios laidos nesiginčia su šių rungtynių teisėjų. Tačiau, kad ta klaida buvo, tai nebejotinas faktas. Aštuonias klaidas padarė Klaipėdos Neptūnas, dešimtoji Šiaulių komandai. Iš toli Tomas Dėlininkaitis. Įsibėgėja Donatas Abeckis, puikiai ir toliau augant iš Šiaulių komandos persvara darosi tikrai labai įdomu. Kazys Maksvytis reaguoja ir prašo minutės per traukėlės. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt. Pirmas draugiškas būdas skolintis. Dar papildomus 4 taškus į savo pranašumą prisideda Šiaulių komanda, jeigu ketvirtą kėlinį pradėjo turėdami plus 4, dabar jau plus 8, laiko lieka šiek tiek daugiau nei 8 minutės ketvirtajame šių rungtynių kėlinyje. Sakyti, kad Šiauliai dabar yra akivaizdus favoritai laimėti tikrai negalime, žinome, ką sugeba Klaipėdos Neptūnas. Aišku, ir gali lūkesčiai galbūt išlieka tokie patys, kokie buvo sezono pradžioje, kai komanda turėjo ir Džiūną Butkevičio ir tą patį Juaną Palaciosą. Kaip Kazys Maksvytis viename interviu kalbėjo, kad labiausiai visa Neptūno problema pasijuto, kai Palaciosas paliko komandą. Ir būtent po to jau sekė tikrai labai sunkus laikas. Sunku šiandieną yra taip pat Klaipėdos Neptūnui. Minus 8 turi milinieji. Renaldas Seibutis iš 3 taškų zonos. Bingo! 53-58, tačiau mina 3 taškio liniją Renaldas Seibutis. Taigi vietoj 3 taškų į savo sąskaitą Seibutis įsirašo 2. Minus 6 turi Neptūnas, Donatas Abeckis. Antanas Sireika labai pasitiki šio žaidėjų, mesas kamuolys čia. Laurinui Biručiui prašo sportinės pražangos ir galima sakyti net šiek tiek nustebęs Laurinas Birutis, kad nebuvo fiksuojama nesportinė pražanga. Jerry Johnsonas tiesiog užgriuvo ant Laurino Biručio. Edgaras Žilionis lieka ir toliau rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno komandos žaidėjas. Jo sąskaitoje 12 taškų. Ar Laurinas Birutis turi šansą pelnyti 10, jeigu pataikys abu baudos metimus. Rezultatyviausias žaidėjas kol kas Arminas Urbutis, 16 taškų 7 atkovoti kamuoliai. Sabeckis pelnė 11, atkovojo 6. Jis taip pat atliko ir 4 rezultatyvius perdavimus. Sabeckis pataiko abu baudos metimus. Ir komandas vėl skiria 8 taškai. Kiekviena sėkminga ataka gynyboje, reikėtų sakyti taip, Šiaulius artintų prie pergalės. Tikrai ne kasdieną Šiauliai laimi. Tik 7 pergalės yra iškovoja Antano Sireikos auklėtiniai. Tačiau 8 pergalė leistų įsitvirtinti 7 turnyrinės lentelės pozicijoje. Sabeckis pamažu tobulina savo rankelę, kalbant apie tritaškius. Ir galime vis dažniau matyti Sabeckį metant iš toli. Vytautas Šulskis netiksliai. Nikas Zaislavtas atsikovoja kamuolį. Pirmose tarpusavio rungtynėse. Būtent Nikas Zaislavtas buvo rezultatyviausias komandos
Orlando žaidėjas, pelnė 20 taškų. Vytautų Šulskiui fiksuojama pražanga. Jis su Jerry Johnsonu sėda ant suolo. Laimonas Kisielius vėl aikštelėje. Taip pat ant parketo. Mes matome ir Tomą Delininkaitį. Ten tie du keitimai. Sabeckis. Arminas Svarbutis. Sunkus ir labai galbūt paskubėtas šis metimas. Aišku, laikas tiksėjo tikrai ne iš Šiaulių komandos sąskaitą. Čia galėjo galbūt ir kitą sprendimą pasirinkti Arminas Svarbutis. Kova dėl kamuolio laimi Laimonas Kisielius. Du taškai. Ir vienas iš geresnių Kisielių rungtynės yra šios. Aštuoni taškai. Trys atkovoti kamuoliai ir lygiai taip pat rezultatyvių perdavimų. Tayloras grįžo aikštelę Šiaulių komandoje. Elementar žaidimas po krepšių. Laurynas Grūtis neturi problemų. Donatas Sabeckis įsirašo jau šeštąjį rezultatyvų perdavimą. Šiaulių komandos duetas Sabeckis Birutis yra rimtas riešutėlis ir iššūkis ne tik Klaipėdos Neptūnui, bet ir kitoms komandoms. Plius 5 rezultatyvus perdavimus turi Šiauliai. 9 kart yra suklydę klaipėdiečiai. Ir labai toli nuo savo įprasto vidurkio yra Neptūnas. Evaldas Šaulys, sunkus jo metimas. Pirmasis prie kamuolio Arminas Svarbutis. Perdavimas nugara, matysime baudos metimus. Mindaugas Kačinas neturėjo daug variantų. Galbūt tai geriausias galimas sprendimas. Kadangi Laurynas Birutis nėra garantija, kad tikrai pataikys savo baudos metimus. Tad šansą turi Neptūnas šiek tiek lengviau išsisukti. 54 taškus per 3,5 kėlinio yra pelnę šeimininkai, kai sezone per rungtynės pelno po daugiau nei 85 taškus. Nekoks Neptūno komandos puolimas. Šiauliečiai fiksuoja tik 8 rezultatą lygoje, kalbant apie pelnomus taškus. Vidutiniškai 76,5, tačiau šiandieną rezultatyvesni yra būtent Antano Cireikos krepšininkai. Taigi mano žodžiai, kad galbūt Neptūnas išlips iš tos balos sausesnis, pasiteisino, abu baudos metimus prametė Laurynas Birutis, tad Mindaugo Kačino pražanga buvo tikrai gera. 12 sekundžių savo atakai dar turi Klaipėdos Neptūnas. Laimonas Kisielius gražins kamuolį į žaidimą. Seibutis. Reikia imtis veiksmų. Neptūno žmonės, kurie gali pelnyti taškus. Tomas Delininkaitis rodo pavyzdį, kaip reikėtų tai daryti. 8 Delininkaičio taškas. Ilgai rungtynių dalį tylėjo komandos veteranas klaipėdietis. O dabar jau spėjo pranokti savo įprastus skaičius sezone. Evaldo Šulys pabandė atsakyti tuo pačiu. Polime atsikloja kamuolį Šiauliai. 10 sekundžių. Arminas Svarbutis. Atmetamas kamuolys Evaldui Šauliui. Čia prašoka pro jį Tomas Delininkaitis. Ir galiausiai Šaulys pasiekė savo. Pataiko iš tolimo nuotolio. 3 taškai yra įskaitomi. Delininkaitis. Dar vienas tritaškis. Atsirišo krepšys snaiperiams. 2 iš eilės pataikė Tomas Delininkaitis. Dabar galėtume tikėtis, kad Evaldo Šaulys norės atsakyti savo oponentui. Tai ir bando daryti Evaldas Šaulys. Mina tritaškio liniją. Tačiau nepataiko iš, dabar reikėtų sakyti, jau 2 taškų zonos Evaldas Šaulys. Dar vieną tolimą metimą. Ryštasi padaryti Tomas Delininkaitis ir pataiko. Trečiai tritaškį iš eilės. 63-65. Ir Antanas Reika prašo minutės per traukėlės. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Tomas Delininkaitis darsi jaunystėje. Tris tolimus metimus iš eilės pataiko Klaipėdos Neptūno veteranas ir po tikslių Delininkaičio šūvių komandas skiria viso labo 2 taškai. 63-65 ir ši atkarpa nebejotinai priklauso Klaipėdos Neptūnui. Valdo Šaulys ten bandė taip pat tiksliais tolimais šūviais, bet tiksla pasiekė tik vienas iš trijų bandymų. Galbūt persistengė Evaldo Šaulys. Kalbant apie kitą Lietuvos komandą, turiu galvoje Kauno Žalgirį, turbūt daug kam įdomu, kaip klostos reikalai Eurolygoje. Taigi Žalgiriečiai antrojo kėlinio metu 27-23 pirmauja prieš Barceloną. Ir suprantama, kad kiekviena pergalė artina Žalgiriečius prie vietos aštuntuke. Nikas Aisvaltas grąžins kamuolį į žaidimą. Renaldui Seibučiui nugarą nemeta kamuolio. Pasirenka kitą kamuolio išmetimo scenarijų. Sabeckis. Dabar galėtume sakyti, kad psichologiškai turėtų pirmauti Neptūnas. Tie trys tolimi Tomo Delininkaičio šūviai pabudinti turėtų Neptūną. Arminas Urbutis iš vidutinio nuotolio 2 taškai plus 4 turi Šiauliai. Urbutis žaidžia puikias rungtynes. Netrukus fiksuos ir dvigubą dublį. Arminas Urbutis 18 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai. Tokia jo statistika šią akimirką. Būtent trumpinių reksierius neleidžia sumeluoti. Būtent tokie skaičiai yra užfiksuoti. Vos vieno atkovoto kamuolio trūksta Arminui Urbučiui iki dvigubo dublio. 4 komandinės pražangas turi Neptūnas. Tai yra geras ženklas. Dusyk taisyklės yra pažeidę Šiauliečiai ir čia Vytautas Šulskis puolime. Karščiuotis nereikėtų ir tokių momentų ginčytis su teisėjais taip pat nereikėtų daryti Vytautui Šulskiui. Dar sėk žiūrime pakartojimą į puolę į Šiaulių komandos naujoką Troy Taylorą. Tayloras šiandieną be taškų, 2 kamuolius atkovojo, 2 kamuolių būtent jis dabar. Taškų per daug ir nesitikė, galime suprasti Šiaulių komandą iš šio žaidėjo, jo tikslas labiau apsiginti ir atlikti perdavimus komandos draugams. Kvotas kamuolys puolime. Dar vienas šansas Šiauliams, Arminas Urbutis. Šiandieną gali pataikyti praktiškai iš bet kur, Nikas Aisvaltas lenda po krepšių, perimtas kamuolys, tačiau netrukus su kamuoliu atsidūrė Tayloras ir atsidaro savo sąskaitą Šiaulių komandoje. Pirmieji Trojaus Taylorą taškai Lietuvoje. Želionis. Minus 6. Turi Klaipėdą. Laimonas Kisėlius. Kaip senais laikais. Tokį Laimono Kisėlių norėtųsi matyti visą laiką. Dar tik tas pakartojimas. Pirmiausia puikus. Želionio aikštės matymas. Pastebėjo kertantį komandos draugą po krepšių. O Kisėliui beliko tik tai saldžioji atakos dalis. Kito aikštės pusėje mes matome pražangą. Klaipėdos Neptūnas taisyklės jau senai yra peržengęs būtent leisinų pražangų ribą. Tačiau liečiai ir Trojus Tayloras gali dar labiau padidinti savo taškų skaičių. Pirmasis baudos metimas tiksla pasiekė. Minutė 56. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Lieka Švyturio arenoje. Vieną iš dviejų baudos metimų pataiko Tayloras. Edgaras Želionis atsikovoja kamuolį. 8. Kvotas kamuolys Edgarui Želioniui. Seibutis. Spaudžia jį Tayloras. Delininkaitis. Galbūt norėtų išmesti dar vieną metimą. Tačiau prieš tai seka Šiaulių komandos pražanga. Donatas Sabeckis taisyklės pažeidžia antrąjį kartą šiandieną.
Želionis įsibėgio, kokia čia klaida gynyboje, Edgaras Želionis visiškai laisvas kelias jam po krepčiu ir krauno kamuolį iš viršaus Neptūno vienas iš lyderių. 14 taškų jau yra pelnė Želionis, prieš tai atliko puikų perdavimą Laimonui Kisieliui, vėliau jau pats nusprendė įkrauti kamuolį iš viršaus. Minutė 15 iki kėlinio pabaigos, koks svarbus šis tolimas metimas. Nikas Aisloftas tiksliai ir Kazys Maksvytis prašo minutės per traukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number one, and flavor we trust. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną. Klaipėdos universiteto Leader Dance šokėjos ką tik atliko savai pasirodymą. Minus 6 turi aikštės šeimininkai. Po tikslaus Niko Zaislofto tolimo šūvio. Čia paskutinysis Edgaro Želionio dėjimas iš viršaus. Pamatė progą ir galimybę, vėliau atsakė Šiauliai tiksliu tolimu metimu. Žvelgiant į būsimas kovas. Šios komandos šią savaitę dar žais Lietuvos krepšinio lygoje. Klaipėdos Neptūnas dar sik žais namie sekmadienį su Kėdainių Nevėžiu. Tuo tarpu Šiaulių komandos lauks rungtynės su Utenos Juventusu. Jeigu laimės šiandien, galės pasivyti, o Edgaras Želionis iš kur tiek jėgų. Ketvirtą kėlinę pabaigoje, du dėjimai iš eilės, Edgaras Želionis yra ta žmogus, kuris gali imtis iniciatyvos ir savo veiksmais aikštelėje bando parodyti pavyzdį komandos draugams. Prieš tai atkarpo bandė patemti Neptūną Tomas Delininkaitis, jis pataikė tris tolimus metimus iš eilės. Dabar Edgaras Želionis žaidžia rezultatyviai. Lygiai vieną minutę lieka iki šio kėlinio pabaigos. Netikslus Trojaus Taylor'o baudos metimas, prieš tai vieną iš dviejų pataikė jis. Trys taškai Taylor'o sąskaitoje. Labai svarbi ši bauda. Išlaiko 50% pataikymą metant baudas. Nevaldas Šaulys keičia Taylor'o. Laurynas Birutis taip pat sėdas ant suolo. Vytautas Farakauskas vietoje jo. Labai svarbi Neptūno ataka, netiksliai Renaldas Seibutis. Ir dabar viskas Šiaulių komandos rankose. Reikia sužaisti protingai. Ir pergalė bus ranka pasiekiama. Suprantama, kad ši ataka užtruks kuo ilgiau. Turbūtis. Po krepčiau Vytautu Šarakauskui. Tomas Delininkaitis paskutinys. Jis lieka kamuolį. 5 sekundės lieka Šiauliams. Laurynas Birutis reikalingas polime. Tačiau prieš tai Antanas Reika nusprendžia, kad reikia kalbėti su savo žaidėjais ir prašo minutės pertraukėlės. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Be
Šeši klasi – tyras, išgrynintas sidabru. Trisdešimt trys su puse sekundės, tiek laiko lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Švyturio arenoje. Aikštės šeimininkai turi minus 5, o Šiauliai lieka su kamuoliu. Savo takai 5 sekundžių turi Antano Sireikos komanda, būtent dėl to treneris ir paprašė šios pertraukėlės. Beje, Arminas Turbutis, kuris yra aikštėje, jau užfiksavo 2x2, 18.10 atkovotų kamuolių. Ir jeigu iš kovos pergalę, Arminas Turbutis galės džiaugtis 2x. 5 sekundės, tiek laiko lieka Šiauliams. Įmetimas į baudos aikštelę po krepšių. Matysime baudos metimus. Edgarui Želioniui trečioji asmeninė pražanga. Laurynas Birutis prieš tai prametė 2 baudos metimus. Taigi dar vienas išbandymas jaunajam ir vienam talentingiausių Lietuvos jaunųjų krepšininkų. Pirmasis baudos metimas tikslą pasiekė. Tiksla pasiekė ir antroji Lauryno Biručio mesta bauda. Klaipėdos komandai laukia labai sunkios paskutiniosios šių rungtynių sekundės. Reikia labai trumpų atakų. Svarbiausia, kad jos būtų rezultatyvios. Tik ketvirtoji komandinė pražanga Šiauliams. Svartingai žaidžia Sabetkis. Šiek tiek laiko praėjo. Na, pergalė tikrai Šiaulių komandos kišenėje. Sunku išvaistyti tokį pranašumą per tokį trumpą laiką. Šiaulis kitiliaus prie baudų metimo linijos. Klaipėdos Švyturio arena pritilusi. Labai tylus ir gali iš akimirką. Tai yra suprantama. Žiūrovai jaučia, kad komanda yra arti dar vieno pralaimėjimo. Pralaimėta Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje, būtent Švyturio arenoje. Pirmasis metimas tiksla pasiekė. 70-76. Abo baudos metimus pataiko Šulskis. Dabar reikia jau greitos pražangos, kitų variantų nėra. Reikia prasižengti prieš bet ką. Šioje situacijoje Evaldas Šaulys įsibėgi į link krepšio, 2 taškai. Tos per porą akimirkų išsimeta kamuolį Neptūnas, Renaldas Seibutis klaida ir dabar jau galime sveikinti Šiaulių komandą. Netikėtumas galime tikrai sakyti, kad užfiksuotas. Šiaulių komanda sužaidžia taip, kaip norėtų. 78. 71, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Klaipėdos Neptūnui sunku. Tai yra matoma plika akimi. Švyturio arenoje susirinkę žiūrovai į namus keliaus tikrai ne pačios geriausios nuotaikos. Transliacija iš Klaipėdos taip pat jau baigėsi. Komentatorius Vilhelmas Vladyka su jumis atsisveikina ir linki gero artėjančio savaitgalio. Iki. Ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba.
Vyši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru.